keistumėt sudėtį, jeigu taptumėt? Na, vėlgi, aš gerbiu Konstitucinio teismo doktriną. Jeigu aš tapčiau prezidente, tai vyriausybė turėtų atsistatydinti, bet šiaip jau atsistatydinimas tokioje situacijoje, tokioje stadijoje, kada tai vyksta dėl prezidento rinkimų, jūs puikiai žinote, kad tai nėra vyriausybės performavimas iš naujo. Tokiu atveju, žinoma, kažkas kitas turėtų vadovauti vyriausybei. Kažkas kitas turėtų vadovauti vyriausybei, reiškia, tai jau natūraliai būtų kita situacija, bet man atrodo, kad dabar yra tiesiog per anksti apie tai kalbėti. Iš kokių kitų šešių kandidatų tikėsitės palaikymo? Man atrodo, kad Lietuvos žmonės apskritai paėmus yra tikrai savarankiškai priimdami sprendimus, ką jie renkasi tada, kada neturi to kandidato, už kurį balsavo pirmame ture. Ir visokie tokie bandymai, tarkim, į antrą turą nepatekusių kandidatų savo rinkėjus kažkaip perleisti kitam kandidatui nebūtinai veikia, nes žmonių pasirinkimai gali būti įvairūs. Gali būti pasirinkimas nedalyvauti rinkimuose, gali būti pasirinkimas rinktis visai kitą kandidatą, negu kad ragina buvęs kandidatas, už kurį buvo balsuota. Tai mano supratimu, čia matyt, kad reikia kliautis ir aš kliaučiausi ir kliausios tiesiog žmonių išmintimi, žmonių tikėjimu tuo, ką aš sakau, ir tie, kam tai bus priimtina, jie tiesiog mane rinksis antrajame ture. O kandidatai, kurie į antrą turą nepateko, nu, jie tikrai neturi galimybės tų balsų kažkaip prekiauti, ar juos kažkaip perleisti, pastolinti, perduoti ir taip toliau ir panašiai. Net jeigu kažkas kažkam kažkokią konkrečią paramą išsakys, ne faktas, kad to žmogaus rinkėjai būtent tokį pasirinkimą ir darys. Taip, ačiū labai.